Na visų pirma, sveikinu mūsų vyrus su pergalė ir gal sakyčiau neblogų žaidimų. Buvo tokių problemų, kur man nepatiko, bet turbūt niekada nepraeina visos 40 minučių, kad treneriam patiktų. Aišku, šiandien turėjom geresnę pagalbą, netgi gerą pagalbą nuo Soliuko. Tie žaidėjai, kur šiam sezone ne per daugiausia žaidė, šiandien buvo aikštelė ilgesnį laiką ir jie pelnė net 47 taškus, tai manau pusę taškų, kuriuos mes šiandieną surinkom, tai yra geras rezultatas. Na, šiaip pergalė yra pergalė. Gera agresija buvo, nebloga gynyba. Perėmėm net 20 kamuolių, tai yra labai geras rodiklis. Galėjom taikliau mesti, bet su metimais, žinot, vieną dieną geriau, vieną dieną blogiau. Iš esmės viskas buvo neblogai. Prienų komanda trečiajame kilinuke lyg ir grįžo rungtynes, skirtumas buvo sumažėjęs 14 taškų. Kas nutiko tuo metu, kad tas persvara išsitiesė? Man nepatinka, kad mes vis dar turim kažkokį tarpą, kur nesužaidžiam, netidžiai gal sakyčiau, sužaidžiam. Ir šiandieną lyg tai pirmavėm, bet vis tiek ėmėjau minutės, reikalavau žaidėjų, kad nepamestų koncentracijos, kad mes sužaisime visas 40 minučių vienodai susikaupę. Neskaičiuodami, ar mes priekį, ar mes atsiliekam. Svarbu atlikti tą, ką mes paruošim per treniruotę prieš priešininką ir tą atlikti 40 minučių. Tai buvo tarpas, kai turėjom problemų. Nu, išėjom truputį tokie silpni ir mentaliai nepasiruošę. Iš karto mumis užsmogiavo, užspaudė. Nors ruošiamės ir sakėme, kad tai bus, bet jų tas fiziškumas davė ir teisėjai davė biškį tą fiziškumą, tai mes neatlaikėm ir pati pradžia tokia sunki, paskui įsivažiavom, prisitaikėm kažkiek prie jų to fiziškumo ir laikėmės tose varžybose, bet pačią pradžią 33-13 tai yra sudėtinga. Ir aišku, 32 klaidos, kai kurie net dėl to fiziškumo net nesugeba kamuolį persivaryti per aikštelę, nu tai sunkiai šiandien. Buvote jau berods grįžę rungtynės, jau liko 14 taškų. Ko pritrūko, kad dar labiau sumažinti atsilikimą? Ne, tai kai grįžinėjai jau į varžybas, į tas rungtynės, tai ir tas ir yra, kad prarandi daug jėgų. Su tais pagrindiniais praradom daug jėgų ir turi tuos keitimus, gilesnė rotacija šiandien, daugiau jaunimui davėm pasireikšti. Tai neatlaikėm to fiziškumo. Ar galėjo būti, to fiziškumo neatlaikymas galėjo būti pasiekmė sunkių rungtynių lygos čempionate? Ne, turėjom kažkiek laiko atsigauti, aišku, tie pagrindiniai žaidėjai, penketas tas po tų dviejų pratesimų, aišku, išsekė kažkiek, bet sakau, va, pritrūko tų jėgų. Visi komandos aukštūgiai pataikė po vieną tolimą metimą, ar tokio žaidimo jūs laukite iš jų? Laukiam, jie turi metimą, mes kažkiek ir naudojam šitą dalyką, tai stengiamės tą išnaudoti, bet norėtus, kad ne tritaškis mėtytų, labiau po krepšių ir kamuolį simtų ir žaistų vienas prieš vieną nugarą.